Jo, ein Abfahrt 34. Now I know there's a better way. I love you more. Evangelizacijos reiškia savaitę po savaitės būti kelyje. Jaunimui pasakoti apie Dievą, o taip pat labai svarbu pasakyti, kad mums yra svarbu gyventi su Dievu ir kad tai įmanoma šiandien ir kad tai duoda daug džiaugsmo. Ar yra tokių, kurie tai patyrė, tai širdyje pajuto? Aš irgi patyriau savo gyvenimą, kaip Dievas mane myli, kad Jėzus visą mano širdį pažįsta, toks, koks aš esu. Ir iš šitos patirties aš turiu troškimą apie tai jaunimui papasakoti. Ir mes stengiamės visame tame, ką mes darom, jaunimui duoti galimybę Dievą patirti, gyvąjį Dievą, per šlovinimą, per maldą, per šventų mišių šventimą. Kas širdimi tiki ir lūpomis išpažįsta, pasieks teisumą ir išganimą. Girdėjote viešpatie žodį.